Liupolai, mes kalbam apie šeimą. Dar norėtų kažką pasakyti šią temą, prašau. Aš labai atsiprašau, aš Natalijai noriu pasakyti tikrai, kaip vedęs vyras, matot, jūs čia dabar kalbate apie Natalijos ateitį, kokį vyrą jį susirasti, bet pasižiūrėkit, jau yra pažįsta harmonija. 30 metų du kartus įsiskyrusi moteris. Čia yra anomalija iš principo. Esmė ne tame, kokį ten pirštą turės Natalijos trečias, ketvirtas, šeštas vyras. Esmė, Natalija. Savyje. Visada savyje yra problemos, o ne bonkose, zvunkose ar kas ten dar bus ateityje. Giedriau, kolega Giedriau, moterų flangė sujudimas. Prašau, jauniausia Lietuvos ragana ir Vaiva, turi ką pasakyti. Liepa, prašau, neimk tik tai pavyzdžiui iš Natalijos, netikėk ir nesiskirk daug kartų. Vieną kartą. Pavyzdys žmogus, kad vieną kartą ištekėjo, kiek reikės tik ir ištekės, tai renkasi savo kelią ir eina savo keliu ir neprimesti reikia savo valios, sakant, kad tas turi žmogus tiek kartų ištekėti, o tas tiek turi kartų ištekėti. Bet koks yra jos likimas, koks yra kelias, jeigu tiek kartų ir teka, tai yra jos kelias. Jis save pasirinko, kodėl reikia smerkti žmogų. Jis norės 10 kartų, jeigu išteka. Jeigu bilė būtų tik laiminga. Natalija, jeigu tu gerai jautiesi, pavyzdžiui, dabar būdama du kartus įsiskyrusi moteris. Nu taip, realiai pagalvoju. Giedriau, kas nerizikuoja, negeria šampaną? Klausykit, aš pavyzdžiui, galiu palikti žmoną. Nepalieku jas niekada, ar ne? Pritariu. Nu, iš tikrųjų, kažkaip tai peržengė visas. Giedriu, ar mus paliekat, ar norite nuraminti viešnę? Į snukį, duok jam, Natalija. Būnant mergos gyveno po 5-6 kartus. Sutartinai. Susimeldė. Palieka mūsų studiją. Šliūrinėjo po 5-6 metus. Bet jisai pasakė pažįstą harmoniją. Nu kaip galima primesti žmogui valią. Grimo kambarį, kaip suprantu, vyksta atsiprašymai ir susitaikymai, tikiuosi. Nes kūčių vakaras, aš noriu išklausyti Vaivos, prašau. Jeigu moteris tvarkingai išsitokia antrą kartą, ačiū Dievui, kad išsitokia. Jinai neleidžia save žeminti, jinai nori būti laiminga. Ir tai jai tik antra partnerystė. Sakė, tikrai stengiausi. Ir ilgai stengiausi. Ir todėl, reiškia, gerbiamas Druktainis sako, kad Giedrius, va, jinai jau yra jau brokuota, jau netikusi 30 metų du kartus išsituokusi. Net jeigu jin tris kartus išsituoks ir ketvirtą kartą ištekės, jin vis tiek turės didesnę galimybę būti laiminga, negu tos, kurios po 2-3 metus reguliariai keičia partnerius ir vaidina ale šeimą. Ir viešinasi, kad jos gyvena susimetę, kaip tai yra gražu, kaip tai yra puiku ir taip toliau. Bet po 3 metų jau viešinasi su kitu vyru. O aš labai džiaugiuosi, kad į studiją grįžta ir Popleidis, ir Giedrius Druktainis. Ačiū, kad sugrįžot. Giedriu, ar kažką norėtumėte pasakyti? Aš norėčiau atsiprašyti gerbiamos Natalijos. Išties. Kartais tikrai negalima lysti į žmogaus vidinį pasaulį ir komentuoti per tą prizmę, na, kuri pačiam galbūt atrodo ir padori, bet kas mes tokie, kad teistumėm kitus, ar ne? Kaip sakė Kristus, neteis kito ir nebūsi teisimas. Taigi labai atsiprašau nuo širdžiai.